Labas vakaras visiems Lietuvos žmonėms ir aišku tiems, kurie šiandien mus mato televizorių ekranuose ir girdi. Turime nuostabią šventę. Kaip visada, rugsėjo pirmoji mums kiekvienam yra viena švenčiausių gyvenimo dienų. Tai mūsų visų ne tik žinių, bet ir vilties šventė. Ir rugsėjo pirmąją ėjome su drebančia širdele, su viltimi pažinti tą didelį už mūsų ribų supratimo esantį pasaulį. Kiekvienas išsinešėme iš mokyklos ne tik žinias. Kiekvienas susiradome ten draugų, kiekvienas susiradome gyvenimo mokytoją, kurį iki šiol kiekvienas prisimename. Taigi ši diena mums kiekvienam išliko ir kiekvienam pirmokėliu išliks visam likusiam gyvenimui. Todėl sveikinu šiandien visus su viltinga švente mokslo, žinių, o kartais dar vadiname ir laisvės dieną. Rugsėjo pirmoji – tai šventė atverinti valstybės, visuomenės, kiekvieno iš mūsų tobulėjimo erdvės. Ji neatsiejama nuo mokyklos, o mokykla nuo mūsų visų gyvenimo. Moderni valstybė neįmanoma be pažangios mokyklos. Bet tobulėjančio žmogaus neįmanomas valstybės tobulėjimas. Todėl mokykla – tai žmogaus ir visuomenės savykūros būdas. Visada Lietuvos mokyklos sėkmė būdavo ir Lietuvos valstybės sėkmės istorija. Todėl privalome sukurti mokyklą vertą žmonių pasitikėjimo, apsuptą bendruomeniškų rūpešių ir pagarba vaikui ir mokytojui. Patyrę, gerai savo darbą išmanantis pedagogai, gabus ir talentingas jaunimas, viltingos ir nuolat tobulėjančios mokyklos garantas. Tik pasitelkusi visą patirtį ir kūrybinį potencialą, Lietuva ir Lietuvos mokykla galės atsiskleisti. Tik išnaudojusi moderniausias technologijas ir integravusi amžinasias mūsų vertybės, gebės kurti pažangos ir pažangę šalies ateitį. Mokslo ir žinių diena – tai ne tik šventė, bet ir įsipareigojimas žmonių siekiams ir valstybei. Visos mūsų pastangos bus vaisingos tik tada, jei išugdysime motivuotą, žinių trokštančią jaunąją kartą. Ir tėvynei bus atlyginta nesunaikinama vertybė – išmintimi ir pažanga. Todėl ir vadiname šią dieną dar ir laisvės dieną, nes mokykla – tai mūsų laisvė. Mylėkime mokyklą taip, kaip mylime savo tėvynę Lietuvą, negalėdami jėgų ir pastangų jos ateičiai. Kad Lietuva būtų minima tarp moderniausių ir pažangiausių pasaulio valstybių. Todėl linkiu visiems kūrybingų ir gražių naujųjų mokslo metų.